Sveiki, bičiuliai, šiandien esam prie vienos nuostabios lietuviškos upės. Ir čia bandysim su blizgutėmis gaudyti upėtakius. Ir viską, kas kimba. Tai va, nieko nelaukiam, varom prie upės. Įsibrysim, jau užsimetėm blitkelnes su kolega ir pradėsim upėtakių žvejybą. Turim pirmą mažylį. Tiesi vat iš po tos šaknies, kur šiek tiek sukuriuojasi vanduo. Pavyko išlupti į mažuliuką. Tad tų šaknų turėtų ir daugiau kabėti. Va ten tarp šitos, vat, nežinau, basinėlio turėjau du kibimus. Ir visai neblogi buvo, bet atsipurtė upėtakis. Jau tikriausiai įmamo dydžio buvo. Geras, nu bandysim toliau. Tokios rėvas prasideda. Žiūrėsim, kas šį gyvena. Thank you.
kad bus baraba. Bet laimingai. Labai sunku tam užmest. Nedaryk ilgo, trumpais metimais. Šios dienos vienas iš favoritų.
Eina, šiek buvo nereus kibimas, nereus, van šitos blizgutės. Vis diet, bet jau te buvo toks geras, eina šiek ir lemba vienšakis kabliukas. Ir nepasikirto. Ir kaip tik tą vietą šaudžiu. O čia yra toks užutėkis. Eina srovė ir tiesiai tą užutėkį. Ir sukriukė. Daviau. Ir 100% ten matė mano sukriukė tą žuvis. Pasikeičiau į blizgę. Aš tai tokią savo dažymą. Šiandieninį favoritą. Kaip kalė pizdėts. Srovė tik palaikiu. Čiu. Purušlaju tik tu. Aina šiuk. Ir atsikabino. Bet ten jau geras buvo blemba. Per nugarą jau. Suimt galėjai. Tai va, dar čia vieną mažiuką pagavau. Sruvėjai, bet šitas tai neblogas buvo. Jau blemba, nu nežinau, tikrai virš 30. Eina teko. Sruvėjai. Ba. Aina, načiart. Apšalis. Biškį pabūsi. Kolega nuvėjo toliau. Nežinau. Reikia šitą pusakiuką, nežinau, apmėtyti dar geriau. Apieškoti, nes čia yra gyvybės. Tai šitaip nepaliksim. Jo, šitą ypač kampą. Ir kas abejas, ten pėdsakų nebuvo. Žmogaus jokio. Bet ir žuvies nebuvo. Tai va, šiandieninis apibendrimas būtų toks, kad nežinau, man 7 kibimai ir 4 pėtakiai ant kranto. O vat kolegai 4 kibimai ir nu, nežinau, 1.5 upėtakę skaitykim ant kranto. Vienas irgi atsipurtė sraviai. Tai va, tokios tokelės pagrindė ant blizgučių ir ant sukrių. Reiškių visą žuvis pasigavo, nu, dėl to galbūt, kad apsniaukusi tokia diena. Nelabai tų daug kibimų. Kas čia dar? Sutikom kitus žvejus, jiems irgi ten vienas kitas didesnis pakliuvo upėtakis, bet šiaip. Na, vidutiniškai. Bet man sako, vienas geras tikrai nuvėjo. Irgi lemba ten jau tikrai virš 30 ir daugiau. Tai va. Tokios takelės. Ačiū žiūrėjusiems ir susitiksime kitame video. Iki.